Labas. Pirmiausiai noriu padėkoti tau, kad domiesi uždarbio galimybę su Livijon kompanija ir tikiuosi, kad ši prezentacija tau padės priimti lemtingą sprendimą. O dabar dalinuosi su jumis ekranu. Livijon uždarbio ir verslo prezentacija. Prieš pradedant noriu prisistatyti aš pati, tai esu Birutė Kurmienė, esu 2 pametinukų mama, esu žmona, esu namų šeimininkė ir esu žinoma moteris, kuri plečia savo verslą iš namų su šia kompanija. Šioje kompanijoje aš pati dirbu jau nuo 21 metų vasario 11 dienos. Ir šiai dienai komandoje turiu 425 partnerius. Į šį skaičių įeina žmonės, kurie tiesiog perkasi produktus savo pigiau su 30% nuolaida. Taip pat žmonės įeina, kurie tiesiog užsiregistravo, bet taip ir nepradėjo dirbti. Ir žinoma žmonės, kurie dirba drauge kartu su manimi ir mes keliaujame kartu sėkmės link. Mano pačios aukščiausias pasiekimas yra 19%, bet apie marketingo planą mes šiek tiek pakalbėsim vėliau. Bet iš pačios kompanijos esu gavusi jau 2 keliones, tai keliavau į Gnievino ir Zakopanę, iš kurios parsivežiau labai gerus įspūdžius, geras emocijas, motivaciją, sutikau labai gerus lyderius iš skirtingų šalių ir turėjau galimybę su jais pabendrauti. Tai geriausi prisiminimai. Ir taip pat esu turėjusi ne vieną ekstra piniginę premiją prie savo komisinių, prie savo atlyginimo. Bet kalbant apie pačią kompaniją, tai kompanija yra įsikūrusi Lenkijoje nuo 2014 metų, o pas mus į Lietuvą atkeliavo 2020 metais spalį. Tai esam ganėtinai dar vis nauja kompanija ir skaičiuojam tik 4 metus. Kadangi kalba eina apie tinklinį marketingą ir mūsų kompanija yra produktinė, tai mes turim apčiuopiamus dalykus, produktus. Mūsų visi produktai yra natūralios sudėties, draugiški gamtai ir vis daugėja ekologiškų produktų. Taip pat jie yra tikrai labai efektyvūs ir aukštos kokybės, todėl aš čia pati irgi pasilikau. Mano pirmieji produktai, kuriuos aš išbandžiau, buvo kolos trunkavalių maisto papildai ir argano rinkinys. Kodėl aš juos išbandžiau? Todėl, kai aš atėjau, aš turėjau labai didelę problemą su plaukų slinkimu, aš turėjau čia išplikusias vietas, išslinkusias. Ir būtent tie 2 produktai man padėjo atstatyti visą mano plauko struktūrą, atsistatyti man pačiai. Ir žinoma, pasilikau čia ir po šiai dienai su šia kompanija darbuojuosi jau 3 metus. Taip pat labai geras pas mus kokybės ir kainos santykis, tai kainos iš tikrųjų yra prieinamos visiems. Ir labai svarbu, kad tie produktai yra kasdieninio naudojimo, todėl yra tikrai žmonių, kurie naudoja ir kvepalus, ir plaukų šampūnus, ir namų valymo priemonės, tai kas reikalinga mūsų kasdienybei. Toliau kalbant, tai produktai lygiai taip pat yra labai patrauklaus dizaino, jie man asmeniškai labai gražus. Ir aš kaip pati atėjau čia, aš vien pamačiusi argano rinkinio, kaip jisai atrodo, mane tiesiog traukė jį užsisakyti. Pirmiausia, aš aišku norėjau pirkti kaip klientė, bet man pasiūlė užsiregistruoti, tai tą aš ir padariau ir po šiai dienai sėkmingai dirbu. Ir taip pat noriu pabrėžti, kad mūsų visi maisto papildai yra patikrinti ir patvirtinti, turi notifikacijas iš valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos. Tai šie produktai yra saugus ir legalūs ir galima su jais darbuotis. Toliau, taigi mes pagrinde ir susitinkom pasikalbėti apie marketingo planą ir uždarbį. Taigi, kai jūs susiregistruosite, jeigu nuspręsite tai padaryti, jūs savo elektroniniai parduotuviai matysite visas kainas, visus taškus, visą asortimentą, visiškai viską. Taigi, mes turim 3 lygius, 3 planus marketingo plane, tai pirmoji plano dalis, į kurią mes patenkam visi. Ir kai mes užsiregistruojam, mes patampame nuliuku. Mes neturime nei taškų, nei komandos, nei procentų, nieko.
nebent jūs registruojate su startiniu paketu, bet apie startinius paketus mes pakalbėsim šiek tiek vėliau. Taigi, komisinis atlygis pradeda skaičiuotis nuo asmeninės 200 taškų apyvartos. Kai padarote 200 taškų, jūs patampate 4 procentas ir automatiškai jums pradeda skaičiuotis komisiniai. Jeigu ieškote žmonių, kurie dirbs su pardavimais, kurie statys komandą ir darys apyvartas, jums nuo komandos taškai lygiai taip pat pliusuosis ir automatiškai kils jūsų uždarbis ir procentas. Bet nuo tam tikro procento, nuo tam tikro skaičiaus taškų jūs kylate procentais. Tai 4 procente būname nuo 200 taškų iki 999, 7 nuo 1000 iki beveik 3000 ir taip toliau. Kuo didesnis laiptelis, tuo jūsų uždarbis didesnis. Bet noriu pabrėžti tai, kad daug kas galvoja, kai čia prisijungia, kad čia uždirba tik pačios viršūnėlės, kurios jau yra labai seniai ir panašiai. Tikrai čia yra didžiulė netiesa ir noriu šitą mitą sunaikinti visam laikui. Tai galiu pasakyti tiek, kad jeigu jūs darote gerą apyvartą, jūs statote komandą, tai jūsų uždarbis gali būti max labai geras ir jūs galite, kaip pavyzdys, galite būti 13 procentas, kuris dirba su gera apyvarta savo asmeninė, jūsų komandos nariai labai gerai dirba ir virš jūsų esantis žmogus gali būti 16 procente, bet jis turės mažą savo apyvartą, jo struktūros išdėstymas bus nelabai vykęs, tai jūsų komisiniai 13 procente gali būti didesni už žmogų, kuris yra 16 procente. Viskas priklauso tik nuo jūsų įdėto darbo, kaip jums sekasi su pardavimais, su komandos statymu ir kaip jūs pats save realizuojat. Tai viskas nuo to ir susideda. Viskas priklauso nuo jūsų asmeninės apyvartos, nuo jūsų struktūros išdėstymo. Viskas įtakojo jūsų uždarbį. Ir žinoma, mes 22 procentų tikrai turim nemažai ir 19 procente tikrai galima jau neblogas pajamas gauti ir nuo 16 iki 22 procento svyruoja uždarbis nuo 250 iki 1250. Toliau aukštesnieji, kuriuos mes pasiekimus turime Lietuvoje, tai turime auksinį vadybininką ir deimantinį vadybininką. Lietuvoje vicedirektorių, direktorių ir prezidentų mes dar neturime, kadangi esame, kaip ir sakiau, dar nauja kompanija, tai dar reikia įdėti nemažai darbo ir pastangų, kad šiuos pasiekimus pasiimti, bet viskam reikia laiko. Taigi, taip pat kalbant, kompanija suteikia ir motyvacinės sistemas, tai pirmoji iš jų ir visai nauja, labai daug motyvacinių sistemų yra atsinaujinusių dabar šiais metais, tai yra pagrindinė naujoji geriausias pardavėjas motyvacinė sistema skirta būtent kas dirba su pardavimais ir jie galioja nuo sausio 1 iki rugpjūčio 31 dienos. Tai čia galite gauti iš šios sistemos nuo 300 eurų iki 500 eurų ekstra prie komisinių. Toliau ekstra komisiniai, tai nuo jūsų procentų išlaikymo, tai jeigu jūs išlaikote 16 procentą 3 mėnesius, jūs gaunate ekstra 180 eurų, jeigu išlaikote 19 procentą 3 mėnesius, gaunate 300 eurų ir jeigu išlaikote 22 procentą 3 mėnesius, gaunate 600 eurų ekstra prie savo komisinių atlyginimo. Toliau yra konkursas Kviesk ir uždirb, kuris dažniausiai būna sausio mėnesį, čia galime gauti nuo 50 eurų iki 200 eurų ekstra komisinių. Visai nauja išleista motyvacinė sistema yra jau deimantiniam vadybininkam. Apie šią daug neįsiplėsiu, nes čia būtent ir skirta deimantiniam vadybininkui ir čia jie kontaktuoja apie tą pagrindinį prizą jau su kompanijos direktoriumi. Toliau iš kompanijos lygiai taip pat galite gauti būsto paskolos dengimą. Būsto paskolai kompanijai visiškai nėra svarbu, kokios jūsų palūkanos, kokios jūsų mėnesinės įmokos.
Jiems svarbu tik jūsų kvalifikacijos išlaikymas. Jeigu išlaikote ir įvykdote sąlygas, jie jums perveda ekstra pinigų prie jūsų komisinių ir jūs tiesiog gavę tą sumą padengėt savo paskolą. Jūs nepasirašinėjate su kompanija jokių namo sutarčių ar tai dokumentų, nieko panašaus nevyksta. Toliau nemokamos kelionės, tai praeitais metais, tiksliau šiais metais, galima sakyti, merginos keliavo, praeitais metais merginos keliavo į Graikiją, o užpraeitais metais keliavo į Dominikos Respubliką, kurioje viskas buvo mokama kompanijos sąskaita. Jums nereikėjo niekuo rūpintis, kuo reikėjo pasirūpinti, tai tik rūbais ir kaip nueiti pasimti kokteilį iki baro. Juokauju. Bet toliau kalbant, taip pat iš kompanijos galite gauti auto lizingo dengimą. Tai lygiai taip pat, jeigu išlaikote kvalifikaciją, jums kompanija perveda ekstra pinigų, kad jūs padengtumėte savo auto lizingo dengimą. Tai va, taip, lygiai taip pat jūs čia nepasirašinėjat jokių dokumentų, automobilis neatiteks kompanijai, čia yra jūsų automobilis asmeninis. Jeigu jūs neišlaikysite kvalifikacijos, tai tiesiog tą mėnesį už savo namo paskolą arba automobilio lizingą tą mėnesį susimokėsite pats. Ir toliau, kaip užsidirbti, tai yra keli būdai. Tai pirmiausia, galite būti vartotojai ir viską pirkti su 30% nuolaida. Lygiai taip pat, kaip ir minėjau prieš tai, kai jūs perkate ir savo reikmėms, jums kaupėsi taškai visą mėnesį ir tie taškai po to būna išmokami naujo mėnesio pradžioje ir juos galite panaudoti savo tolimesniems užsakymams. Toliau, galite parduoti produktus, juos rekomenduodami, rodydami kitiems, taip uždirbti 30% nuo parduotos prekės ir plus papildomai gauti komisinius už surinktus taškus per mėnesį. Taip pat galite plėsti vartotojų tinklą, tai ieškoti komandos narių, kurie dirbs lygiai taip pat kaip ir jūs ir uždirbti ne tik nuo savo užsakymo ir savo apyvartos, bet ir nuo visos komandos. Ir taip pat galite dirbti keliais būdais vienu metu, taip greičiau pasieksite aukštesnius norimus lygius ir uždarbius. Toliau kalbant, kaip prieš tai kalbėjau apie tas registracijas, tai mes turim startinius paketus. Mes galime registruotis visiškai nemokamai su kodu Livijon Free arba galime pasirinkti savo palankų startinį paketą. Pirmasis yra startinis paketas, tai produktinis, tai minimalus apsipirkimas registracijos metu, kai krepšelis yra už 55 eurus, bet ne mažiau, gali būti daugiau, bet ne mažiau. Tokiu atveju jūs tampate 0%, nes gaunate 170 taškų, nebent jūsų užsakymas bus didesnis nei 200 taškų. Tada iš karto pakilsite į 4%, nes kaip ir minėjau, komisinis atlygis pradeda skaičiuotis nuo 200 taškų, kai patenkate, pakylate į 4%. Šiuo atveju produktus jūs išsirenkate pati, kokius jūs norite ir kokie jums reikalingi jūsų namuose, ko jums galbūt dabar reikia. Ir, kaip minėjau, kiekvienas produktas turi skirtingą sumą taškų. Tai viskas priklauso, kokį produktą pasiimsite savo ir kiek taškų jūs gausite. Bet jeigu perkate už 55 eurus, tai startas prasideda nuo 170 taškų. Toliau sekantis profesionalus startinis paketas, tai už 50 eurų perkate mėginėlių papkę su rinkodaros medžiaga, katalogas, marketingo planas, papkėje bus visi 20% parfumo kvepalų mėginėliai ir gaunate papildomai 50% nuolaidą 3 pasirinktiems produktams. Nuo šio startinio paketo jūs gaunate 50 taškų startui ir esate 0%. Toliau, trečias verslo paketas, tai yra supervisoris. Ir čia startas prasideda su 550 eurų. Už 50 eurų jūs gaunate mėginėlių papkę su rinkodaros medžiaga
ir likę visi 500 įkrenta jums į elektroninę parduotuvę. Juos vėliau galite išnaudoti tolimesniems savo prekių užsakymams. Nuo šio startinio paketo jūs iš karto gaunate 1700 taškų, komisiniais jums sugrįžta minimum 29 eurai ir jūs niekada nebūnate žemesnis negu 7 procentas. Jūs niekada nenukrentate į 4 arba 0 procentų. Jūs visada išliekate 7. Ir jums komisiniai pradeda skaičiuotis kaip už 7 procentą. Toliau paskutinis verslo paketas, tai yra premium, tai startas su 1050 eurų. Už 50 eurų gaunate mėginėlių papkę su rinkodaros medžiaga, likę 1000 eurų įkrenta jums į elektroninę parduotuvę ir juos galite vėliau išnaudoti tolimesniems prekių užsakymams. Nuo šio startinio paketo jūs gaunate 3000 taškų startui, komisiniais jums sugrįžta minimum 75 eurai ir jūs niekada nenukrentate žemiau 10 procento. Ir jums komisiniai sekantį mėnesį pradeda skaičiuotis kaip už 10 procentą. Toliau, taupimas ir vartotojas. Ką jūs gaunate visą laiką čia atėję? Tai paruošta sistema online, offline, visi reikalingi mokymai, pagalba. Toliau, jūs gaunate visam asortimentui 30 procentų nuolaidą ir ši nuolaida yra nekintama, yra visam laikui. Toliau yra prieinamos visos nuolaidos ir akcijos, visi pasiūlymai. Internetinė parduotuvė, kuri veikia visas 24 valandas per 7 dienas ir čia nereikia čia nėra visiškai jokių priverstinių užsakymų ir užsipirkimų. Prekių tikrai nereikia sandėliuoti ir jų laikyti namuose. Turite užsakymų, tuomet galite juos nueiti į savo elektroninę ir vykdyti. Toliau dalinuosi keliais įspūdžiais iš mūsų premijų, autobonusų, kelionių prie palmių ir būsto paskolos dengimų. Tai šiuo metu kompanijoje Lietuvoje būtent turime 3 merginas, kurioms dengia būsto paskolą. Turim 2 merginas, kurios jau atsiėmė savo svajonių automobilius ir čia turiu keletą nuotraukų su premijomis, kokias galite gauti ir jūs, jeigu jūs labai to norėsite. Ir junkis į Livion šeimą ir siekime svajonių kartu. Tai, ką turite galvoje, tą galite turėti ir savo rankose. Ačiū už žiūrėjimą.